Viačeslavas Titovas rodo 1957 metų tarybų Lietuvoje surašytą teismo nutartį. Remdamasis jie, Titovas pareiškė, kad partizanų vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas nevertas, kad jo atminimas būtų įamžintas Uostamiestyje. Ir aš užduodu klausimą, aš tikrai verta įamžinti tą žmogą, kuri susijusi veiklos, buvo nužudyta apie 8 tūkstančių taikos gyventojus tam, ir vaikus. Vat. Kas pati pasakė, kad nežino tokią informaciją. Titovas sako, teismo nutartį radęs internete, o ją abejoti neturi pagrindo. Aš skaitau oficialius dokumentus ir aš turėjau kaip tarybų nario pareigą užduoti klausimą. Istorikai politikui patarė nekomentuoti teiginių, kurių neišmano. Titovo minimoje byloje nėra jokių įrodymų. Aiškinama, jog pietų Lietuvos srityje jo jam pavaldžius būriai nužudė 8 tūkstančių žmonių. Bet iš karto pasakysiu, tai skaičiai nieko nepagrįsti. Tai yra, kaip sakyti, parašyta ir parašyta. Šokiruotai Adolfo Ramanausko Vanago dukra, jai skaudu girdėti šmeištą apie savo tėvą. Mano tėvas Adolfas Ramanauskas Vanagas atidavė visą savo gyvenimą kovai už Lietuvos laisvę. Tai ir galima tą nuneikti, suniekinti, tai pastangos yra apgailėtinos. Tai yra partizanas, kaip jis save vadina, tai yra Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio ginkluotų pajėgų vadas, tai mes ir turim vadinti jį. Dėl Titovo pasisakymų prokuratūra pradėjo tyrimą. Mes iš tiesų puikiai suprantam, kad tuoj pasigirs kaltinimai žodžio laisvės pažeidimais, ypač iš kaiminės valstybės propagandos ruporų, nebejoju tuo, busim kaltinami, kad neleidžiam laisvai reikšti savo nuomonės. Manom, kad šiuo atveju būtent tai galėjo būti ne siekis supažindinti visuomenę su tam tikra informacija, o būtent sąmoningas ir tikslingas vieno iš iškiliausių Lietuvos laisvės kovotojų atminimo menkinimas. Po šių pasisakymų Rusų sąjungai atstovaujantis Titovas gali netekti ir Klaipėdos miesto tarybos nario vietos. Meras Vytautas Grubliauskas jam inicijuoja apkaltą. Kokias be būtų kieno pažiūros yra elementarus žmogiškumas, elementarus padarumas. Ir kada, sakykime, tarsi mosuojant kažkokiais dokumentais, kurių niekas nematė, negirdėjo, kaltinti partizanų didvyrį, vadą, tokiais nusikaltimais, tiesiog nusikaltimais žmoniškumui, tai aš manau, jau vien tai nusipelno ne tik žmogiško pasmerkimo, bet ir gerokai rimtesnių veiksmų. Kai kurie kalbinti gyventojai Titovo už tokius pasisakymus siūlo deportuoti į Rusiją. Tiesiog apmokėti išlaidas, kelionės ir tegul važiuoja, kur jeigu jam čia nepatinka, jis šmeižia Lietuvą, nu negali būti žmonės Lietuvai tokie. Jau jis mirė, jau negalima, jis savo neapgins. Turėtų žmogus būti labai neišsilavinęs, kad taip galvotų, ir aš jį visiškai nepritariu. Aš mes gyvenam Lietuvoje, ne Rusijoje, gali kiti žmonės reikštis, bet reikia gerbti vis dėlto tautos atminimą, tautos istoriją. Titovas – spalvinga asmenybė. Jis Uostamiestyje rusų kalbą siūlė įteisinti kaip valstybinę. Į tarybos posėdį buvo atėjęs įsisegęs Georgijaus juostelę, rusų valdžios ir galios simbolį. Lietuva buvo išvadinęs fašistinę valstybę. Adolfo Ramanausko Vanago atminimu suabejojama jau ne pirmą kartą. Rašytoja Rūta Vanagaitė buvo pareiškusi, kad Adolfas Ramanauskas Vanagas bendravo su KGB ir išdavė savo bendražygius. Istorikai šiuos faktus paneigė. Vanagaitė dėl savo teiginių atsiprašė. Reporterės Edita Stanevičiūtė ir Gintarė Butkienė.